geras naujienos tiem vartotojams, kurie naudoja LiftMaster, kitaip vadinama Chamberlain arba MotorLift vartų automatiką. Tai pasirodė, o tokie pulteliai, anksčiau būdavo tokie pulteliai, tokie pulteliai, tokie pulteliai. Dabar pasirodė nauji pulteliai. Jie atrodo va taip. Toks gražuolis. Jis ne taip paprastai pultelis, tai gražuolis, bet turi dar papildomą funkciją. Tai galima pažiūrėti, kokiam stovėje yra baterija. Matai, yra maitinimo elementas. Ar jis užkrautas pilnai, arba nepilnai. Tai tiesiog spaudžiam 3 kartus. Ir matome, kad sumirksėjo ledas 3 kartus. Tai reiškia, puikiai veikia baterija. Jeigu būtų 2 kartai, tai būtų normaliai arba gerai. Vieną kartą tai būtų jau reikia atkreipti dėmesį. Ir jeigu šviečiasi raudonas spalva, tai jau skubiai reikia keisti tą elementą. Tai vat, vat toks pultelis. Tai turime dabar dar signalinį lempą, kur viduje įdėtas ir imtuvėlis. Jinai naudojama tam, kad padidinti distanciją. Jeigu pas jūsų sumažėjo distancija, tai jums reikia sumontuoti vat tokią signalinį lempą ir tikrai padės dėl didelio nuotolio. Tai dabar parodysim, kaip veikia mūsų pulteliai. Čia gražus pulteliai, LiftMaster už sąžiningą kainą.